Sveiki, tai Phantom 4 RTK pamoka. Šiame video siužete sužinosite, kaip atlikti fotogrametriją arba kitaip paviršiaus modeliavimą. Prieš pradėdami įsitikinkite, kad esate prisijungę prie DRTK2 mobilios stoties arba RTK ryšio paslaugos. Pasirinkite plan ekrano kairėje apačioje. Tuomet paspauskite Photogrammetry. Tai leis pradėti planuoti skrydį. Automatiškai būsite perkeltas į žemėlapio ekraną. Mėlynas taškas jame simbolizuoja valdymo pultą. Judėkite aplink, priartinkite arba atitolinkite žemėlapio ekrane, kol susirasite teritoriją, kurią norite modeliuoti. Tuomet pirštu žemėlapyje pažymėkite pirmą krypties tašką. Tokiu pat būdu žemėlapyje galite pridėti ir daugiau taškų arba paspausti ir nuslinkti kitą vietą, jau esamą tašką. Dukart paspaudus ant esamo krypties taško, jį ištrinsite. Kai jūsų krypties taškai bus sukurti, jie susijungs ir suformuos fotogrametrijos maršrutą. Jūs galite paslinkti kiekvieną skrydžio krypties tašką ir taip pakeisti maršruto formą bei zoną. Kai suformavote modeliavimo plotą, meniu dešinėje ekrano pusėje galite nustatyti skrydžio parametrus. Čia galite keisti skrydžio aukštį, greitį ir dar daugiau. Nustačius aukštį, programėlė pati apskaičiuos jūsų misijos žemės valdymo taškus. Spauskite Advanced Settings ir nustatykite horizontalų bei vertikalų persidengimo santykį arba ribas, atitinkančias jūsų poreikius. Išsaugokite pakeitimus ir eikite į kameros nustatymus. Čia galite keisti vaizdo santykį, baltos spalvos balansą ir daugiau. Gimbal kampo nustatymuose minus 90 laipsnių yra numatytas parametras ir leis jums daryti aerofotografines nuotraukas. Be to, norėdami įsitikinti, jog jūsų žemėlapis yra preciziškai tiksliai optimizuotas, siūlome išjungti Distortion Correction funkciją. Išsaugokite savo kameros nustatymus ir įsitikinkite, jog visi kiti nustatymai yra suvesti teisingai. Iškart po to paspauskite Save ir užvadinkite savo misiją. Kai būsite pasiruošę pradėti misiją, spustelėkite Invoke, atidžiai perskaitykite įspėjimo pranešimą ir paspauskite OK. Kai pirštu nustumsite juostelės Light to Execute, jūsų Phantom 4 RTK skraidyklė pradės savo misiją. Skrydžio metu įsitikinkite, kad valdymo pulto antenų plokščioji pusė visada būtų nukreipta į drono pusę, jog būtų užtikrintas geriausias ryšys. Susidarius situacijai, kai drono baterija yra arti išsikrovimo, dar nepabaigus misijos, ją stabdyti galite patys. Dronai nusileidus, pakeiskite bateriją ir vėl įjunkite skraidyklę. Tuomet ji dar papratęs nuo tos pačios vietos, kurioje jį užbaigė. Kai misija bus užbaigta, Phantom 4 RTK automatiškai grįš į savo pradžios tašką. Jūs taip pat galite nustatyti, jog jūsų Phantom 4 RTK sklandytų, nusileistų ar sugrįžtų į pirmą krypties tašką. Kai misija bus baigta, užbaigę vieną misiją, iškart galėsite pradėti kitą. Taip pat galite pradėti modeliavimą perkelę drono SD kortą į kompiuterį. Jame duomenys galės būti apdorojami vietoje arba perkelti į trečių šalių fotogrametrijos programinę įrangą. Žemėlapio sudėliotas iš skraidyklės užfiksuotų duomenų tik pradžia. Kai misija jau buvo atlikta, ją bet kuriuo metu galėsite rasti pagrindinių nustatymų meniu. Esant poreikiui, galite ją atlikti pakartotinai po kurio laiko ir palyginti rezultatus. Ačiū, kad žiūrėjote. Sekite mus, norėdami pamatyti daugiau Phantom 4 RTK pamokų. Vertimą užsakė GPS meistras. Kokybę vertinantis meistras.